Nu, pirmoji rungtynių pusė, biški kentėjom patys dėl savęs, dėl to biški tampėmės, o paskui antroji pusė tiesiog įjungiam savo, vadinkim taip, mygtuką ir ėjom ir nuėjom. Ir vėl, šiandien sakyčiau, ne tik dėl gynybos, bet ir dėl polimo mes perlaužėm rungtynės pagaliau ir dalinomės kamuoliu ir tų ekstra perdavimų buvo. Tai manau, kad žaidėjams aikštelėje buvusiems visiems patiko šiandien žaist kartu, o dar labiau manau, kad patiko, kas dar svarbiau, patiko ir žiūrovams. Pirma pusė vos 4-3 taškai mesti, vienas pataikytas, po pertraukas matėm ir tą aikštės varžovų gynybą, atrodo, na, pasiteisino. Bent jau jums tos tie šansai. Jo, antroji rungtynių pusė mes iš 12-9 pataikėm iš toli, tai nu, galbūt atsiminėm, kad namo aikštelį žaidžiam ir biški labiau pradėjom tikėti savo metimų, nes manau, šito vietoje mes esam stiprus ir čia vis tiek žaidėjams yra data žalia šviesa. Svarbiausia, kad mes neforsuotume tų metimų ir jie būtų logiški. Ir pakankamai manau, kad logiški šiandien jie buvo. Jakis, aišku, labai krito ir tas toks fiziškumas skirtumas, na, lipo tont varžovų, tos daug išprovokuotų klaidų, net nepersivarius aikštės vidurio, na, plus ir polimos tose situacijose nesunkiai apsistumdėt oponentus. Nu, privalom įrodyti prieš Prienus fiziškumą, kad turim geresnį ir žaidėjus geresnius ir komandą geresnį. Čia eina be jokios kalbos, tą turėjom įrodyti ir manau, tą žaidėjai padarė ir eilinį kartą pagarba jiems. Laisneris šiandien toks įspūdingas, visus metimus pataikė, visą 19 taškų, kaip jums jo pasirodymas? Laisneris, žinomės jo galimybės vėl čia. Vieną dieną mes, sakau, mes šnekėsim apie vieną žaidėją, kitą dieną šnekėsim apie kitą žaidėją. Laisneris gali ir geriau, šiandien nieko jis neprametė, kitas rungtynės, gal kažkas kitas turės savo dieną ir mes, manau, to ir esam stiprus, kad nelabai nuspėjame, esam kas tą dieną išaus. Šiandien matot, 6 žaidėjai su 2-ženkliu taškų skaičiu baigė, o tie, kas nebaigė su 2-ženkliu taškų skaičiu, tie baigė su 8 asistais. Tai kažką pasako turbūt. 12 pergalė iš eilės, skaičiuojant visus frontus, kuriuose žaidžiate, toks nugalėtojų mentalitetas išsivystė. Manau, kad taip. Nėra kas slėpti. Žaidėjai matau, kad matosi turbūt plika akimi, kad jie jaučia tą pasitikėjimą ir turim toliau statyti ant tų savo pamatų toliau savo gerinti tą žaidimą. Mes negalim stovėti vietoj. Ir dabar visos mintis apie sekančias rungtynės. Endūras paliko aikštę, niukstelėjo koja, ar kokia ten jo situacija? Tiesiog reikės kažkokius tyrimus padaryti ir bus matyti ir toj čia. Iš karto mes nieko per daug neprifantazuosim. Vilniaus rytas prieš Prienų Labas Gas, Tomas Gaidamavičius, vyriausiasis Prienų ekipos treneris ir jūsų komentaras apie susitikimą su rytu. Nu, ką sunkios varžybos, iš tikrųjų jaučiasi tas lygių skirtumas ir bandėme kovoti, tikrai stengiasi, noriu pagirti vyrus, kad tikrai stengiasi, ėjo aktyviai, mušėsi, kovėsi, aišku, tas fiziškumas ne tas yra ir jautėsi, kai rytas tik kečiau mūsų paėmą ir mes nutrūkstam, prasideda tokias kvailas klaidelės, aišku, šiandien padarėm 14 klaidų, kaip ir normaliai, bet vien tos klaidos, kad nespėjome grįžti į gynybą ir atsirinkti savo žmonių, tai yra didesnės klaidos. Nu, jiems nieko per daug nereikėjo, nei tų derinių, nei pačio to pikinrolo, tiesiog vienas ant vieno. Labai šitą akcentavom, bet tos reakcijos vis tiek dar skiriasi. Tai. Ir 28 taškai greito, tai yra per daug ryškiai. Taip žiūrint rungtynes, tas toks vaizdelis, tas kamalio judėjimas, vos 10 rezultatyvių perdavimų, toks atrodo žaidimas dažnu atveju pavieniui. Jo, tai kai keičiasi svičiol visą gynybą ir tada jau reikia gauti kažkokį pranašumą, vienas ant vieno mes strigome, tiek apačioje strigome, tiek ir iš viršaus vienas ant vieno strigome ir gaunasi, kad tas pranašumo neįgauni ir tas kamuolys nejuda iš tikrųjų, jeigu taip judini kamuolį be jokio pranašumo, nieko tu neįgauni. Tas ir yra 10 asistų. Matėme ir tos aikštės gynybos, pirmoji pusė rytas metė kiek ten vos 4 ritaškius, po pertraukos tas būtent aikštės gynyba ir naudojasi rytas.
Jo, tai stengiamės ir paspaudimus padaryti, ir pakeisti kažką aikštės gynybai, mesti, kad juos išmušti kažkiek iš ritmo. Bet, nu, solidi komanda prisitaikė ir tiek. Perasovičius smagiai žiūrisi, 5 atkovoti kamuoliai puolime, 11 taškų, kaip jums jo progresas? Nenoriu aš nei vieno išskirti, bet kai kurie komandos draugai turėtų pasižiūrėti, kaip jaunas kovoja ir visi turėtų išeiti. Man toks jausmas, kad jauna komanda, viskas ok, bet pas kai kuriuos jaučiasi tas toks baimės jausmas einant žaisti. Nu, tai šitą reikėtų kažkaip išgyveninti, aišku, tai yra sunku padaryti. Bet puikus pavyzdys, kaip reikia nebijoti, eiti ir žaisti, kovoti, draskytis. Sezono eigoje antrą kartą realiai tampa vyriausiu treneriu, buvo tuomet su Klaipėdos Neptūnu, dabar su Prienais, kaip tas pats toks perėjimas iš vienų sistemų į kitas, ką treneriai prieš tai akcentuodavo savose komandose? Nu, tai kaip čia pasakyti, kiekvienas treneris pasakytų, kad vidury sezono išeiti ir pereiti kitą komandą tikrai nėra lengva. Tai vien struktūra ir komandos struktūra ir perimti kitą komandą, galbūt ne pagal tave komplektaciją ir visa kita. Tai nėra labai lengvi dalykai, plus tu ateini, nori savo įvesti kažkokią ten filosofiją, savo dalykus, tai irgi vėl sunkus dalykai. Ir ne tai, kad tu keiti kito trenerio ar ten aiškini kažkas blogai, bet esmė tu nori savo dalykus įsivedinėti ir tą darai po biškį, tai taip ir gaunas. Nėra lengvi dalykai.